I think that we deserve that win today. The fact that we have 43 rebounds and Neptunas 17, I think, talk enough about the game. Treneris sako, kad nusipelnėme pergalės ir mūsų 43 atkovoti kamuoliai prieš Neptūną 17, daug ką pasako apie šias rungtynes. A little bit scared because it's already fourth game in this year for our team. We are a team who must practice hard. Now we don't have so many time for practice, but I hope that we will continue playing with same not with same quality, but with same intensity, with same energy, and next very important games. Prieš rungtynės šiek tiek bijojau, kadangi tai jau ketvirtosios rungtynės šiais metais, bet vyrai išlaikė, nors nėra daug laiko treniruotėm, treneris tikisi, kad ir toliau žaisime galbūt ne taip kokybiškai, bet su tokiu pat intensyvumu ir energija. Victories against Žalgiris, against Neptūnas, now can we say that Lietkabelis is in a great form? Of course, we are in good moment right now, but like I said, and I believe in that. I'm from, you know, like old Serbian school. I believe just in practice. Now I'm a little bit afraid because we don't have time for practice. But I have a great group of men, players, and I think that we will continue in the same way. Klausimas buvo, ar Lietkabelis yra geros formos, kadangi nugalėjo Žalgirį. Neptūno treneris sutinka su tuo. Ir sako, kad šiek tiek bijo dėl to, kad nėra laiko treniruotėm, bet kadangi jis yra senos Serbijos mokyklos mokinys ir tiki tik treniruotėmis, sako, kad turėtų būti viskas gerai, nes komandoje yra puikus vyrai ir jie turėtų išlaikyti šį intensyvumą. After this win, your team is in a second place in LKL. Is this important for your team psychological? It's good. It's, to be honest, it's better to be on second place than on fifth, of course. But LKL is like long league, like marathon, with 10 very good teams. Now it's just half time, and we have to play. We played 18 games. We have to play more 18 games. So it's nothing, not big deal in that moment right now. Klausimas buvo, ar labai svarbu komandai, kad yra antra turnyrė lentelė. Treneris sako, taip, antroje vietoje būtų geriau nei penktoje, bet LKL yra ilgas maratonas, ten yra 10 puikių komandų ir dabar sužaidėme 18 mečių, laukia dar 18 ir šiuo metu tai nėra kažkas tokio labai didelio. And Gilvydas Bruta played his first match, his debut. What's impression about his performance? Of course, his teammates make them that game easier. Okay, so he was on the court on the time when, you know, it was obviously that we're gonna win, and for sure he needs minutes. He's a good player, good guy. Like, it's always easier handled with Europeans, and we must fade him a little bit. But this game was very important for him. Klausimas buvo apie Gilvido Birutos debutą. Treneris sako, kad jo debutą palengvino komandos draugai. Ir kai Gilvidas žaidė, situacija buvo akivaizdi. Lietkabelis pirmavo. Treneris tiki šio žaidėjo, sako, kad jis yra geras vyras. Ir jam dar reikės šiek tiek laiko, bet viskas prieš akį. Do you see any room for your team improvement? Yes, of course. And we need... we can play more... more aggressive in defense. Today rebound was perfect, but we had some problems with rebounds in the past. So, of course, always can be better. Klausimas, ar Lietkabelis dar turi kur tobulėti? Treneris šypsosi, sako, kad žinoma, galima būti agresyvesni gynyboje. Šiandien su kamuoliais buvo viskas puiku, bet praeityje turėjome dėl to problemų. And also Martina Sajus, 11 from 11 from the field, 24 points, perfect performance. Perfect. I cannot say nothing else. But Martinez is a great guy. He practiced hard. Very good teammate, and what, it's everything positive. Of course, he had some bad games with 1 point. He will have some bad games, but I believe in him, and he's very important for our team.
klausimas buvo apie Martino Sajos pasirodymą, treneris sako, taip, jis puikiai sužaidė, Martinas gerai treniruojasi, yra puikus komandų draugas, turėjo blogų rungtynių ir dar turės, bet treneris jo tiki. And just one more thing that I said after Žalgiris game that I expect always full Sido and thanks for support and we will do everything to people who have reason to come to support us. Treneris sako, kad dėkojas ir galim už palaikymą ir suteiks dar daugiau priežasčių ateiti ir palaikyti komandą čia. Na, visų pirma, reikia, aišku, atsiprašyti savo sirgalių, savo fanų. Žaidėm tikrai blogiausias, galiu pasakyti, rungtynės šį sezoną. Kažkur praskaičiavom, trūko energijos. Dalis žaidėjų net nuo pradžių rungtynės vaikščiojo, o nežaidė. Negalime būti tikrai patenkinti tokiais veiksmais. O Panevėžys tikrai yra ambangus, žaidžia gerą krepšinį. Tikriausiai, galiu pasakyti, yra tikriausiai karščiausia komanda šiuo metu Lietuvoje. Tiek fizinė, tiek susižaidimo prasme. Sveikinamai jiems. Pralaimėta kova dėl atšokusių kamuolių, tiesiog triuškinamai. Čia būtent to intensyvumo nebuvimo priežastis? Na, manau, nusileidėm, nuo pat pradžių nusileidom kontaktų lygių. Tiek kovoje po krepšiais, tiek tam tikrose gynybinėse situacijose. Visur vėlavom, jie turėjo pranašumą, vieną, du žingsnius priekyje. Tai, manau, ne tik kamuliuose, bet ir visam kontaktų lygyje buvom tikrai blogesni. Galbūt šioms rungtynėms psichologiškai turėjo įtakos tas skaudus pralaimėjimas FIBA čempionų lygoje? Na, turėjom laiko, tikrai galėjom atsistatyti. Manau, buvom pasiruošę rungtynėm, bet nesilaikėm rungtynių plano, nesilaikėm visiškai. Žaidėm kitaip, negu buvom susitarę, tiek gynybos situacijose negalėjom nei susibauduoti, nei išeiti iš priekio, nei vėlavom susikeisti ginamaisiais. Sunku pasakyti. Darinas Dorsis šiandien jau rungtyniavo po ilgos pertraukos. Kokia jo situacija, kokį įspūdį paliko šiandieną? Na, jis jau dalį laiko sportuoja su komanda, bando sugrįžti į vėžes, tai yra ilgas laiko tarpas be rungtynių, beveik 2,5 mėnesio, jis grįžta į rikiuotę. Treneri, ilgai užtrukot ir per ilgąją pertrauką rūbinį, kodėl nepavyko tada užvesti komandos? Turėjom ilgą pokalbį, ne patį gražiausią, bet kaip matėm, tai nesuveikė.